Verslo ekonomikos skyrius įkurtas daugiau nei prieš 10 metų. Skyrio specialistai kuruoja rajono biuruose ekonominės paslaugos teikiančių konsultantų darbą. Šiuo metu konsultavimo tarnyboje ekonominės paslaugos teikia 69 konsultantai. Didelis dėmesys priimant į darbą darbuotojus skiriamas jų išsilavinimui. Net 81% ekonomikos konsultantų turi aukštą išsilavinimą, o 17% magistro laipsnį. Vidutinis skyriaus darbuotojų darbo stažas siekia ne 9 metus, o konsultantų daugiau nei 11 metų. Įstaigoje dirba kvalifikuoti, daug patirties šioje srityje turintys specialistai. Ilgametė darbo patirtis, bei tai lygiai išvystytas paslaugų teikimo tinklas visoje Lietuvoje, leidžia pažinti kiekvieno regiono specifiką, verslo sąlygas, problemas ir galimybės, savo konsultacijomis, paslaugomis ir mokymais padėti ūkininkams sėkmingai siekti konkurencingo verslo, spręsti iškilusias problemas, skatinti ūkių plėtrą ir inovacijų diegimą. Verslo ekonomikos skyriaus veikla apima paslaugų ir elektroninių įrankių ES paramai gauti kūrimą, verslo projektų rengimą, jų administravimą. Pirmosios ES lėšos Lietuvos žemdirbis pasiekė dar 2000 metais. Nuo tada iki šių dienų esame parengę daugiau kaip 10 tūkstančių projektų. Pagal parengtų projektų skaičių užimame daugiau kaip 30% Lietuvos rinkos. Projektus ne tik parengėme, bet ir padedame juos sėkmingai gyvendinti, siekti nusistatytų ilgalaikių tikslų, išvengti sankcijų dėl nevykdytų įsipareigojimų. 2012 metais pradėjo veikti verslo ekonomikos skyriaus sukurtas elektroninis įrankis EGB ekonomika. Jis apjungia įvairias įmonės duomenų bazės. Naujojų įrankių žemdirbiams teikiama ūkio veiklos rezultatų analizės paslauga. Jos tikslas įvertinti ūkio veiklos efektyvumą, nustatyti stipriasias ir silpnasias ūkio veiklos sritis. Didelis dėmesys skiriamas paslaugų kokybei užtikrinti. Veikia kokybės vertinimo sistema, kurioje vertinama paslaugas teikiančių konsultantų darbo kokybė. Mums labai svarbu žinoti, jo klientai yra patenkinti, gavo jų lūkesčius atitinkančias paslaugas, todėl nuolat su jais palaikome ryšius, priminame apie prisimtus įsipareigojimus, kad jie išvengtų sankcijų. Verslo ekonomikos skyriaus specialistai prisideda ir prie bendrosios žemės ūkio politikos formavimo, jos įgyvendinimo. Skyriaus darbuotojai dalyvauja įvairių darbo grupių veikloje. Komandiruočių užsienį metu semiamasi patirties iš užsienio organizacijų, stengiamasi perimti gerą jų patirtį, dalyvaujama tarptautiniuose projektuose. Dirbama ne tik su žemės ūkio verslu simenačiais fiziniais bei juridiniais asmenimis, bet ir su alternatyvų nežemės ūkio verslą plėtojančiais ar norinčiais jį pradėti. Taigi, siekiame padėti žemdirbiams, norintiems sėkmingai plėsti verslą, įvertinti jų veiklos efektyvumą, numatyti perspektyvas ir priimti tinkamus ūkio valdymo sprendimus.